这是什么 disco？ Nu ką, saulėtas antradienis, visur tuščia žmonių ir aš einu į sporto universitetą. Vėl ten sakė, darysim kažkokį kitokį tyrimą. Sakau, gerai, bet pradžiai tik pasibandau, nes ten tyrimo procesas kaip ir ilgas, ištestas toksai, ten po truputį vis turi kai kuriom dienom ateiti. Tai sakau, aš pirmą noriu pasibandyti, nes dabar ten su elektra. Į karštą vonę nereikės gulti, bet kitoks. Taip keista, kai aplinkui nieko nėra. Statybos stadiono aprimo. Sakė parašyt, nes dabar durys užrakintos. Mhm. Kas čia bus dabar? Apšviesk tautą. Apmokysiu tave. Nes salta elektra. Norėsiu pabandyt. Mano kelių. Galiu duoti visą šimtą, jeigu nori. Yra... Ne, gal nuo mažesnių krūvių. Pradžiai duosiu tokį trumpą. Skulgėsiu. Nu, tai viską išbandės jau pas mūsų. O kiek ten buvo stipriausia tada įtampo? Šimtas irgi? Jo. Ne, šimtas skauda. Ne, bet čia tos dabar tokius silpnesnius. Jau nėra pas mane maksimalių jėgų. Kas čia? Prap. Čia senas randas. Ne, čia aš smigau šiukšliadėžės kampą. Nu, dviračio. Čia, žinau, gali būt patraukęs sena trauma. Atsinaujina, kada gauna krūvį. Tai ties lentės gan. Čia kaip tas vaikinu pasdarė? Jo, vat. Tokiai padėtį pradėsim. Čia per elektrą? Čia ne. A, tiesiog sunkiai. Jokios elektro... Jo, tai bus sunkumas, tai biškiai gal čia biškiai sunkesnė. Maliai kiek turi jėgų nuo tokios pozicijos, iki kol va čia atsitrenkė, vėl atsitrenkė, vėl atsitrenkė. Tai kai atsitrenkė, reikia maksimaliai koja ten, tarp čia esmė, kiek reikia kuo greičiau. Kuo greičiau. Bet reikia iki pilną amplitudę. Jo. Gerai, tokiai pozicijai pasiruošėm ir... Op! Ir... Lian! Ties! Lian! Ties! Lian! Ties! Lian, viskas. Tai va, vienas iš vartimų toksai. Tokia dinaminiam režime. Pasimatuosim. Pradžiai vieną duodų tavo 20. Nors tu jas visus pabandės. Duo. Jėgos tu tai turės sočiai. Gerai, tai dabar tą stipriausią duodą. Eina, savo neduokit. Gerai, duokit. Ir dabar trumputis toksai labai greitas. Toks. Va. Viskas. Šitas dar blogesnis. Tai va tokių šimtas. Šimtas? Dabar ką noriu tau parodyti ir ką... padaryti, tai duosiu pradžio gal 10. Nu, tu pajausi, kad pirmi, 3-4 jie tokie stipresni. Ir paskui pereina raumo pavargsta. Ir pereina į tokį, sakykime, nu, jauti, kad jis tau sutraukia. Bet tu nejauti to tokio, nu, maksimalaus. Sakykime. Visus vienodai skauda. Po kokiu čia trijų? Visus skauda? Visus vienodai. Kaip pirma, tai 20. Ne, šimto tai tikrai nekelsiu. Sorry, Viktorija. Nebūsiu tavo zuikis. Viskas. 20 sekundžių tyrimas baigtas. Aš esu labai jautrus elektrai, tai man šitas tyrimas netinka. Bet Viktorijai reikia užbaigti bakalaurą. Ne, magistrą. Magistrą?
ar bakalaurą. Doktorantūrą, eina, savo čia žmonės tiek mokosi. Tai jai labai labai reikia žmogaus. Tau vieno žmogaus reikia? Ne, penkis bent jau. Penkis, kad galėtum tarp jų lyginti, ne? Taip. Penki žmonės, va, kurie sutiktų va, tokius elektrinius impulsus daryti testą. Tai gerai, pasakyk, ką jie iš to sužinos. Tai tų 100 stimuliacijų tikslas yra pasižiūrėti, kaip yra sukeliamas metabolinis nuovargis. Ir kaip temperatūra, tarkim, ar karštas vanduo, ar šaltas vanduo, keičia tą patį atsigavimą jėgos rodikliam. Taip toliau. Užsipratu, kai bandysi šiandien tuos 100 stimulų, nu ne 100, tu darai 20 stimulų. Aš dariau 20 stimulų. Taip, tai tarkim, jie dar po 100 stimulų praėjus keliom minutėm daro tos pačius maksimalios jėgos testavimus ir žiūrim, kaip atsigauna. Ir ar vat, iš tikrųjų tas šiltas vanduo pagreitina tą atsipalaidavimo greitį ir susitraukimo, ar šaltas pablogina. Tai va, mes norim šitus ištyrinėti dalykus. Tai žodžiu, esmė, kaip tu atsistatai, kuris geresnis atsistatymas yra su šaltu ar karštu vandeniu vonioje, ne? Taip. Gal jie taip iš karto pasakyti. Nu va, tai lietuvių kalba iš karto. Jo, tai va, jeigu norit sužinoti savo galimybės, bet tai tu sakai, pavyzdžiui, vapanos, tai praeina šitą lengvai, ne? Taip, tai yra atliekama iš tikrųjų ir daugiau tų tyrimų. Tai va, panelės lygiai tos pačius impulsus taip pat gauna. Ir, nu, aš manau, kad čia tiesiog reikia pakentėti. Ne, man nepatinka elektros kentėti. Aš galiu kitą krūvį kentėti, bet aš elektrai labai jautrus. Kašta vonė, ne? Kašta vonė aš galiu kentėti, jo, bet elektra man priešas. Ir paskui, iš to tu turi dar parengti 3 straipsnius, būtinai 3. Tai žodžiu, padarai per pirmus metus porą tyrimų. Jo, tyrimus, o paskui... Tada žodžiu, porą metų straipsnius rašai. Taip, rašai straipsnius, nes ten irgi yra ką veikčinai, kad jie praeitų ten ir taip toliau, ten recenzentai ir taip toliau. Ir kas tada dar po 2 metų? Ir paskui, jeigu įvykdai visas sąlygas, tai gali gintis. Bet šiaip tai studijos tai yra 4 metai, o 5 ten palikti, man atrodo, apsiginimui. Per metus turi apsiginti. Žodžiu, tai per 4 metus turi ištirti 5 žmonės ir parašyti porą straipsnių. 15 reikia. 15? Eina savo. Tai suklydau, jūsų reikia ne 5, o 15. Bet čia per... Aš turi keletą, tai. Bet čia per porą metų, ne? Jo. Per porą metų. Pas mane dar yra kitas. Su biopsijom. O kas ten? Ten su dviratininkais, tai čia yra šitas, tai yra kaip pirminis tikslas, tam antram, žinai. Tai ten bus su fiziniu krūviu ir grinai su specifinė grupė dviratininkais. Supratau. Pasižiūrėt, kaip jam veikia visą tai. Tai irgi vingiai tai bus? Jo, ten jau bus vingiai tai tavo mėgstama. Nuo kurio nulpau po pirmo kartą, po 2 vingeitų nulpau. Matai, tu esi labai, kaip ten tapo, greitas rūmuo pas tave, galingas, tai tau dar dėl to yra tai. Jo, tai gal kas nors iš jūsų bus susidomėję šito tyrimu, kas domina, ką domina, tai rašykit, atsiųsiu kontaktus, kur kreiptis. O dabar varau į orlaivis, Edgaras sakė, dar turi man nusimatęs paspirtuku, bet šiandien, manau, nespėsiu jų išbandyti, tai tik pasiemu, tai, nu, per šią savaitę tikrai išbandysiu, padarysim video. Šiandien dar susitiksiu su Roku, labai senu savo draugu, bet vis neišeina susimatyti, bet šiandien ta diena, varysim į Kleboniškio mišką, sakė, turi parodyti kažkokį namą. Apleistą namą, kuris dabar šiuo metu yra aptvarkytas ir ten net žmonės gyvena. Čia bus bomba, žinokit. Čia bus bomba. Bet apie šitą žaisliuką truputį vėliau. Kokius. Eina, savo kaip mašiną. Tai Rokas sakė, yra čia kažkur pusiau apleistas namas, bet dabar neapleistas jau. Ir gyvenamas. Jau gyvenamas. Jo, jo,
Nu, vis tiek, nu eisim pasižiūrėti. O anksčiau buvo pleistas? Tu nebuvęs jame? Aš tie metai nebuvau, tik tais aplinkui, žinai. Aha. Ir tenais, nu, atrodo, kaip pleistas, žinai, nėra nei mašinų, nieko. O dabar jau lyg gyvena kažkas. Pasisavino chatą. Gal ir nieko. Per džiunglės. Nusukom nuo pagrindinio kelio. Bet aplinkui nėra namų, nesakėj? Ne. Įdomiai. Ir teko matyti tik vienas. O tai gerai, keliukas, privažiavimas, yra mašinai? Reikia aplinkui ten apie pasižiūrėti, yra kažkoks, manau. Aha, tai turi būti. Nu, toks pagyvenęs namukas, bet net vinkinys yra. Gerą vietą. Nu, ir ten toliau. Bet žiūrėk, jau elektra yra atvesta, matai. Laidas, aha, stulpelis yra. Tai žinai, gal laikinai apleistas buvo. Kažkas kažkur perpirko. Kiemas sutvarkytas. Nu, čia gyventi visai įdomu. Jo, čia kaifas. Nuo triukšmo. Nu, ėmėm ir iki Kauno tai jau. O, sula. Vienas, du, trys, keturi. Jau čia šviežiai įstatė. Viskas, eksplorinimas kleboniškai pasibaigė. Saulė pasislėpė. Laikas grįžti į rajoną. Rajonas štai va ten. Ačiū, kad žiūrėt. Tuo 10 tūkstančių turbūt. Ir iki rytojaus. Pala, pala, pala. Pala. Uuuu. 10 tūkstančių ir vienas. Eik tu. Ačiū. Dabar esmė. Eina savo. Šiandien pasiekiau 10 tūkstančių prenumeratorių. Šiandien yra kovo 17 ir lygiai prieš 3 mėnesius aš grįžau iš kelionės. O savo YouTube kanalą užsivedžiau, pradėjau 2009 ar 2008, bet tada nekėliau jokios medžiagos, tiesiog turėjau kaip kanalą. Ir išleidau pirmąjį video, jei neklystu, 2014, bet ten buvo toksai vienas, po to labai ilgas tarpas. Tai principe per penkis metus filmavimo, pradžiai nebuvo vlogai, po to vlogai, aš pasiekiau 10 tūkstančių prenumeratorių. Tai ačiū jums, tikrai ta prasme, nemanau, kad kada nors turėsiu tokius skaičius, tikrai dideli, bet aš tikrai turiu parengęs idėją, net sakyčiau, gal dvi idėjas, kaip atšvęsti 10 tūkstančių. Tai šitas vlogas tikrai nėra celebrating, čia tiesiog užmačiau dabar tokį va momentą. Aš žinau, kad va turi būti ant šių dienų jau šitas skaičius pasiektas, bet kažkaip... Aš turiu tikrai nusimatęs, kaip tą paminėsiu. Tai manau, tokia kaip užuomina, rytoj, čia turbūt bus įsivažiavimas į 10 tūkstančių prenumeratorių tą šventimą, tai rytoj padarysiu vlogą, kurį sudėsiu visus žmonės, stengsiuosi jau bent jau visus sudėti žmonės, kuriuos sutikau Skandinavijos kelionėje. Tai bus tie visi žmonės per pusę metų, su kuriais pasilabinau, pas kuriuos apsilankiau. Tai bus ir užsieniečiai, ir lietuviai, ir visi jūs žmonės, gerieji žmonės, kuriems pavyko paspausti ranką ir pasakyti labas ir ačiū, kuriuos sutikau kelionėje. Tai va bus būtent toksai momentų, akimirkų vlogas,
Tai tokį noriu va padaryti. Ir pato sekantis jau pats pagrindinis šventimo 10 tūkstančių prenumeratorių video. Tai bus truputį vėliau, bet gal pavyks tai padaryti šią savaitę. Tai tikrai ačiū labai jums, ačiū, kad prenumeravot, ačiū, kad manimi tikite. Tikite tai, ką darau, tai, ką aš vystau, tikite mano svajonėmis. Ir tikiuosi, kad ir jūs tikite savo svajonėmis. Ir jo, eina savo. Tai dar kartą didelis ačiū jums. Ir kaip visą laiką, draugužiai, iki rytojaus. Ta.